kėlinio pabaigą ir taip vienas padėjęs išspręsti. Vadovavo Nikola Vasilievas, jis sėdėjo ant suolo. Medžianas. 3 taškai ir greitas perrišas Peti buvo pirmasis prie kamulio. Žalalis arčiau krepšio, graži dzūkų greita ataka, 6 šio rankų perimtas kamulys. Kreimeris tiesiog atima kamuolį aikštės viduryje. Vieną mačą ir ten visko galima nutikti. Kreimeris. Jo metimas. Teigas metimas. 21-9 Dzūkijos žaidžia po 11 minučių. Kol kas savo rezultatais nėra nieko nustebinęs. Čia Echodas 2+1. Ir įtaikytų 3 taškus. Dabar rezultatas galėtų būti visiškai nepadarus. Čia Giedraitis ir čia... Čeltas Kelismas arčiau krepšio. Jo, sudėtingas. Varko Petri Levičius. Medžina, arčiau krepšio Stilijanų įveikė Australo gynybą, nes... Kepulytis prašoka gindamas, puikus perdavimas ir Petrilevičius krauna kamuolyšių. Dzūkijos sunkiojo polėjo Stilijanų. Kairia rankai supranta, namų darbai prieš Stilijanų yra tik gerai. O čia Lukas. Perter nusistumti pagal taisyklės, Kreimeris. O, čia kaip tinklinėje Rokas Giedraitis. Kur pabaigos prieš Mavro Kepalydinį žaidžia nesėkmingai. Čia Nikas Stilijanų. Pirmasis žiūris pasitikėjimas savo jėgomis. Kaip ir Mavro Kepalydis, kuris nevengia atakuoti iš tolimų distancijų. Dabar prie jo niekas nevengia. Australas ryštas įmetimui iš tolėlio. Dar vienas tritaškis į Dzūkijos krepšį. 50. Čia Echodas po krepšiu Alan Wigginsas. Pražangos nėra pirmoji bandymo, antruoju taip pat Lukas Mavro Kepalydis. Du blokus ir Viginsu. Gal šiek tiek pagerėt Dzūkijos popieriai, bet Girdžiūnas patai. Dėl ko legionierius iš Rusijos ant parketo. Danisevičius dar du jo taškai. Sevičius atmeta kamuolį Lukauskui. Lukauskui reikia gelbėti. Ataka 3 taškai. Ir šalia stovė. Susigavo Lietuvos ryto puolimas. Čia Kaširovas. Paskutinė Dzūkų ataka. Taškai krepšyje. Atrodo perrišas Peti yra dviejų taškų komanda. Trečiame ketvirtėje metė tik 2 baudų metimus. Čia Paulius Danisevičius pataiko iš toli. Reikia tą situaciją išnaudoti Litiškiams. Čia subirėjusi Dzūkijos gynyba ir pasismagė. Peti atšokęs, meta ir pataiko. Koks staigus metimas prisidengė korpusu. Ir nespėja grįžti į gynybą Dzūkija. Ir Mavro Kepalydis, ir galbūt kuo daugiau progų atakuoti. Arba Danisevičius. 2+1. Wow. Peti. Ojojoj, kokia jo klaida, pamatė jo greitajame polime, nieko nenuveiks. Echodas, arčiau krepšio, taškų nėra, tačiau viską sutvarko Lukas Mavro Kepalydis. Benas Medžinas, jo metimas iš tolimesnės distancijos, 70 ekipa. Tas patekimas tarp 4 stipriausių silų Karaliaus Mindaugo taurės turnyro. Kalbėjo Rimas Kurtinaitis, jeigu išleidžiami jauni žaidėjai kaip Sirvydis, jie irgi nori pasireikšti, tai... Galima atakuoti. Kelis mums pabandas savo laimę iš vidurį. Anar atsvara, kas nepyksta, paspaudžia ranką Rimui Kurdinaičiui, vadinasi, viskas baigėsi labai gražiai ir draugiškai. Taigi, rezultatas 81-61.